tremtinio vyskupo Vincento Sladkevičiaus sutiktuvės. M. rugpjūčio 8 d. sekmadienį buvo Kaišiadorių vyskupo Vincento Sladkevičiaus sugrįžimo iš tremties Kaišiadorių katedroje sutiktuvės. Ir aš su mama nuvažiavau. Žmonių tiek susirinko, kad užblokavo net pagrindinį kelią Kaišiadoryse ir milicija reguliavo eismą. Atvyko visi vyskupai skyrus Panevėžio. Buvau šlapęs kaip per lietų nuo tvankumo. Net diržas odinis toras permirko prakaitu. Ir su jos aktimi, dėl to, kad buvome kaip silkės statinė, suplėšio porai moterų suknelės. Dėkoju visiems už filmo peržiūrą. Fotografavo Robertas Skrinskas.